Dar nepradedi. Tai tu visą laiką didini pagal save, tai bet kur atveju. Ne, bet tu gali pasirinkti, kaip tu nori. Tik taip, o tu gali ištrinti, ką nori. Vėl sveikintinas? Ne, tik šitą sakysim. Top 5 ir viskas. Pasiruošęs? Ne. Top 5 dažniausiai daromas mokinių klaidos. Numeris 5. Tai kokias dažniausiai tavo mokiniai daro klaidas? Ar sunkius akordus ėmo. Dažnai akordus galima supaprastinti. F akordas geriausias pavyzdys. Jo, nekeliu 10 kg akordo, pasiėmu 2 kg lengvesnę. F akordas, tai nėmo pilno sudėtingo su bare kažkokio, aš ėmu supaprastintą sumažintą. Įsiūlo nesimokyti bare. Kaip C, čitin biškai reikia. Kaip C akordas, bet aš trečio ir antro piršto nuleisiu žemiau vieną stygą. Trečias antras pirštas eina vieną stygą žemiau ir gausius. Pirmas pirštas, antras styga, pirmas skirsnis. Antras pirštas, trečia styga, antras skirsnis. Ir trečias pirštas, ketvirta styga, trečias skirsnis. Daug lengviau tokį prispausti. Tas pats F. Numeris 4. Tai ketvirtas, vat, netinkamai pastatytas pirštas. O kodėl netinkamai? Kad jis būna per toli nuo metaliuko, atsigula, arba dar prasčiau būna per sanariuką. Va, taip. Atsigula? Kaip taip. Supras pirštas atsigula? Taip, kliumk, kad atsigula ant stygų. Gerai. Žodžiu, bet ne, realiai statai pirštų galiuko, tą turim. Taip, galiuko. O, labai gerai. Nes pradžioj dažnai nesupranta, kad turim problemų, ypač pradedantieji su tuo sanariuku. Dažnai va taip, kaip sanarys, jis stengiasi kiek nori ir tą prieš buvusį stygą neskamba. Mm. Tai kad sanariukas į viršų būtų, ir tada pirštas atmenai stygės, nelies kitų stygų ir skambės. Ja, pirštas neliečia kitų stygų. Tiksliai pastatytas ant stygų. Numeris 3. Tai sekantis būtų akordų pakeitimo greitis. Ką turiu omenyje? Dažnai akordą pasiemi, susirandi, dainuoji, o ritmą jau tada kažko kietą, fainą, greitą, varai, dažną, pragroji, viskas gerai. Kol reikia dešinę ranką, viskas gerai, viskas gyvenimas fainas. Tik reikia keisti akordą. Pauzę, kol aš pakeisiu iš vieno akordo į kitą. O kai pastatau, tai vėl galiu greitai groti. Tai kad šito nebūtų, ką galim padaryti, kad akordai keistųsi be pauzų. Tai aš groju daug lėčiau, jeigu aš moku kažkokiu greičiu, ne mano greitis kažkoks va toks yra, tai aš groju dvigubai lėčiau, negu aš sugebu, specialiai lėčiau, negu aš galiu, bet visą laiką galvoju priekį. Visą laiką įsivaizduoju, fantazuoju, koks bus sekantis akordas. Kur statyti pirštus, koks tas akordas bus, kur mano pirmas pirštas eis, kur trečias. Ir vizualiai atrodo maždaug taip. Aš groju C akordą, mano sekantis akordas, pavyzdžiui, G. Tai aš groju ne. Nu, nes aš taip galėčiau sugroti, bet aš pakeisti tik negaliu. Tai vietoj to aš darau lėčiau. Taip, kantrybės reikia. Visą tą laiką galvoju, kur čia reikės dėti tą G akordą. Kur pirmas pirštas, kur antras bus. Maždaug jau įsivaizduoju. Ir kai ateina laikas pakeisti, kadangi aš jau matau, mano žvilgsnis nenuleidžiamas, ane, ir aš keičiu lėtai, bet be jokios pauzės. Sekantį akordą vėl galvoju į priekį ir pakeičiu be pauzės. Lėtai, bet be pauzės. O tada, kada aš moku lėtai, bet gerai, tai greitai pridėti jau gana lengvai. Tai padariau, kad akordas keistis be pauzės. Šitai padary dar kitaip galima. Na, vaik. Reikia. Mes judinam tuos pirštus ir mokam prispausti. Ir mokam juos perstatyti. Bet jie mūsų neklauso, nes kas? Neklauso galva. Visas darbas yra su galva. Aš pasakysiu vieną būdą, ne visiems tinkama, bet kam tiksliai išmoksit greit jungti akordus. Tai reikia pirmiausia susirasti gerą filmą, laidą ar serialą. Mėgstamą. Ir čia padės man gitarą groti? Super. Gerai. Klausyk. Pasileidi. Avengers. Pasileidi. Jis trunka bet kiam minučių, bent valandą. Tai įsivaizduo. Ir tą valandą kiam minučių, kažkokio akordo, kurį mokais, va taip va minkai. Nieko, su šia ranka net negroji. Sėdi ir minkai. Sėdi ir minkai. Ir smegenyse fiksuosi pastatymas. Ir paskui minkydamas, tu gali jau truputį pakelį, o pirštai pasilieka savo vietose. Nežinau, ar kamerai matys, pavadink biškai išaiškingiau pakelti minkį. Va. Ar ne? Prispaudžiu, atleidžiu. Ir viskas. Ir taip, kol žiūriu visą seriją. Aš užprogramuoju smegenyse. Vieną akordą, kitą seriją, kitą akordą. Ir tada man jos jungti nebus jokios problemos. Aš dar tokį mėgstu, galiu paįvainti. Prispaudi, pilnai atleidi ranką, vėl prispaudi, vėl atleidi. Toksai
daugiau tarsi darbo, toliau ta ranka keliauja, bet tada iš nulio visiškai ranka paruošta. Čia žinai, per kiek minučių, tai tu taip kol padarysi, tai padarysi gal kokį tūkstantį kartų, jeigu taip pagreitai. Gerai, bet jeigu aš šitaip darysiu nuo nulio, nuo laisvos rankos, tai aš bet kokio akordo vieną sudedu, laisvą ranką kitą, laisvą trečią. O taip aš vieną akordą moku sudėti ir kai reikia keisti, ta pati problema. Nu jo, dar gali čia raumenys tavo laikų. Mes čia bandom, tie topai viskas čia kol kas bandom, atrasim, kur jau mums į vėžę suvažiuoti. Nu, koks dar? Topas numeris 3. Gerai, turiu bus. Numeris 3 ir 2. Numeris 2. Numeris 2 mano firminis. Visi mano mokiniai žino. Tai jeigu nori mokytis groti gitarą, nedaryk vienos klaidos, nelaiky gitaros kur nors dėklį ir toli nuo savęs. Šalia. Gitara turi būti šalia, išimta iš dėklo, taip kad vienos rankos pasiekimų paėmė. Už tai šiek tiek išmokai groti. Neleidžia padėti. Dar trūksta, aišku, bet šiek tiek jau išmokai. Į mokyklą reikėjo nešiotis gitarą, tai aš norim tai. Net negroja, bet turėjo spintelį gitarą būti padėta. Va, nes tada susinervini, paėmi ir... Švelnumo jausmas užimas paėmė ir... Bet šiaip tu sakydavai, anksčiau, kad geriausias poilsis tai yra vieną darbą pakeisti kitu. Darai namų darbus, darai kokį nors darbą ten, nežinau, kokį projektą, pieši kažką, palaukiu su projektu, žinai, padedi ant stalo tą lapą, pasiėmi gitarą, pagroji vieną kitą akordą. Yra toksai net terminas šitą pomidoro. Pomidoro terminą? Kaip jis vadinasi, pomidorė, kažkaip tai, kada sukūrė vienas italas, tokį matęs pomidoras, pasukiai, po 25 minučių jis bzizis padaro, reiškia, turi daryti pertraukėlį. Ir jeigu žmogus daro pertraukėlis kas 25 minutės, jo darbo našumas būna daug geresnis. Čia o kodėl pomidorą reikia pasukti? Jis už tai sugalvojo, kad būtų įdomu ir atkreiptų dėmesį, tai tą laikroduką padarė ne šiaip paprastą, bet padarė tokį kaip pomidoro, kad laikytum jį pasukį ir tas pomidoro formos. Už tai yra net programėlės apsi įsives, pamatysi. Ne pomidoras, tai niekas apie tai nekalbėtų. Ne pomidoras, tai jokingi. O gal jo kažkoks vardas ar pavardė buvo pomidorė kažką, to aš neprisimenu. Numeris vienas. O numeris vienas, tai iš tikrųjų labai rimtas dalykas. Dažniausiai susiduriu, kad mokiniai, kada nori groti ar dainuoti, tai tu nori iškart visą dainą dainuoti, visą kūrinį išmokti ir tu jį mokosi dideliais gabalais. Čia tas pats kaip eilėraštį, ar ne pradedu mokyti 6 posmelio eilėraštį, visą perskaitau. Ką prisimenu, nieko. Vėl perskaitau, vėl nieko. Vėl. Ar ne, eilėraštį mes mokomės dažniausiai po vieną eilutę išmokom, tada antrą eilutę, tada vieną posmelį. Nors aš turėjau, žinok, vieną mokinį, jisai turėjo fotografinę atmintį. Aš jam daviau tabulatūrą natas, jis atsisėdė, žiūriu minutę. Aš laukiu, sakau, gal davai pradėsim grot. Jisai žiūri. Sakau, gal nesupratai kažko? Jisai toliau žiūri. Netrudydama, aš pasimetęs. Praėjo kokias 3 minutės, jis pasižiūrėjo tą lapelį į šoną ir viskas sugrojo. Nu, bet čia jau retas. Jo, čia retas. Čia jau labai va, tai dažniau už tai pasiimat labai labai mažą gabaliuką, tam reikia kantrybės. Vat vakar mokinau su mokiniais, ar ne? Trakų pilį ir 2 eilutės. Pelėsiais ir kerpė ir viskas. Pelėsiais ir kerpė. Jeigu tai 5 minutės pavarysi, tikrai naktį sapnuosi tos pelėsis ir kerpė. Jo, atrodo jokingai, bet paėmė vieną žodį, paėmė 2 žodžius, 3 žodžius ir suki vėl ir vėl ir vėl, atrodo nesąmonė ir atsibosto, bet taip gerai iškalė. Po to vidurį nakties atsikėlė pelėsiais. Už tai atsirado pelėsinis sūrinis, beje. Ką? Dėl to, kad... Pelėsinis sūrinis. Dėl to, kad naktį atsikėlė pelėsinis. Visi taip dainuoja. Ir mokosi. Tai čia va tas pavandymas buvo, nežinau, kad gal dešimt. Nes kodėl, sako, aš kartuosiu 100 kartų kiekvieną dainą išprotėti, bet iš tikrųjų vieną dainą išmokus, vieną akordą, vieną junginį, tai lieka visam gyvenimui. Tos kombinacijos vieną kartą išmokus daugiau mokytis nereikia. Ir kurie šitą padarys patarimą, nori, pasakysiu vieną bonusą. Pelėsit. Bet visiems nesakyk. Tai aš sužinau, kad rimtos tarptautinės firmos, kada ieško žmonių darbuotojų, ir jeigu CV įrašo, kad groja kažkiek tai metų muzikos, jie turi labai daug pirmumo teisę, nes jie reiškia, yra turi kantrybės pasirodo ir veikti tai, kas nepatinka kartuoti 100 kartų. Ir tai yra labai vertinimo. Naudokite. Jau paruošti vergovį vėl šiandien tą patį. Jeigu norite išmokti gitarą, patobulinti savo jau turimą žinias, spauskite nuorodą pačią. Nepataikė ranką. Gerai, kad yra background muzika, visą keistumą už.